baigėsi. Sveiki visi, dabar kalbinam peklos Markusą, kumba, visi pekliečiai ir norim trumpą interviu padaryti. Taigi, Markusai, porą žodžių, kaip tu jauties prieš koncertą ir prieš kiek laiko paskutinį kartą pekla lipo į sceną? Lygiai prieš metus ir 8 mėnesius paskutinį kartą grojom sceną. Tai realiai... Kur tai buvo? Popskulė. Popskulė, gerai. 20 rugpjūtis. Kaip klostosi peklos dabar, dabartinė? Prastokai, nes biškai išsibarsti esam po visą Lietuvą. Kaip rokai sekasi? Rokai, kaip sekasi? Papasakok. Kaip, kokios perspektyvos peklos į ateitį? Klausomės įrašytų peklos albumo. Dabar gyvenam įrašais. Įrašais gyvenam. Ok, čia backstage'as, narauti klubas. Šiandien yra balandžio 2, 2022 metai. Ir čia susirinko labai daug žmonių. Kalbinsim pekliečius ir po koncerto. Mindė, prašom, trumpą interviu, kadangi visus pekliečius kalbinam. Šį vakarą balandžio 2 dieną vyksta Trušo, Frenetics ir peklos. Koncertas. Taigi, viską, ką matote, tai yra unikalu, sava yra... Nėra pozerių, turbūt, ne? Kas dar nori trumpą interviu? Tas, kuris pozuoja labiau. Mindė, gražiu kalbų, bet... Ir einam. Let's go. Territory, you're gonna go there.
Ačiū Naraučiui, čia buvo Pragaras žemė, iki susitikimo. Kalbinom Mindaugą ką tik po koncerto, Peklos vokalistą ir kaip jūs jaučiatės, prašom pasakyti. 110% jaučiuosi. Pirmą kartą koncerto metu suplėšiau kelnes, ir teko pasikeisti ketvirto gavalo metu ir kūnės viskas klandžiai pavyko. O kaip jūs manot? Ar tu supratai, kai aš tau parodžiau, kaip parodau? Va, knyna, žiūrėsiu. Nu. Taigi, Mindaugai, prašoma, pasakykit. Žiūrėk, į kokią maišelį susidėjau savo atributiką, skarelę ir šituos. Kiko. Kiko Milano. Markusai, po koncerto emocijos, prašom, porą žodžių. Labai geros labai emocijos. Emocijos. Labai geros emocijos buvo. Nes valandą laiką kapojom, žino, kaip rimti velniai. Kaip rimti velniai. Taigi, kalbinom kitus. Kur pekliečių? Pekliečius kalbinom interviu. Porą žodžių, prašom, po koncerto. Kaip jūs jaučiatės? Karšta labai. Geras koncertas buvo. O kokias emocijos? Po 2 metų negrojimo tai visai. Kaip publika? Užtusino? Jo. Tokia vakarėliškai gausi. O, labai gerai. Taigi, ryti interviu. Du žodžiai interviu. Taigi, būgnininkas, porą žodžių interviu, kaip po koncerto jaučiatės, nes mes čia truputėlį bandysim kažką daryti. Šlapiai kaip po pirties. Kaip po baseino, ką aš žinau, su rūbais, jeigu būčiau šokęs. Šventasis būgnininkas, dabar mes nuėmėm Busistas, porą žodžių interviu, kaip jaučiatės po koncerto ir visą kitą. Emocijos. Puikiai, emocijos geros, komanda padarė viską, ką galėjo, atidirbo 110%, galbūt padarėme šiek tiek klaidų gynybui, tačiau puolimas ir aistra atverko viską, ypač patikos sergaliai, be jų mes niekas. Tai slava Ukraina. Slava Ukraina, herojams slava. Herojams slava. O!